Sveiki. Atsisveikindami iki rugsėjo dar panagrinėkime aktualiausias šios savaitės temas. Liepos pradžioje prasideda naujos sudėties Europos parlamento sesija ir 11 mūsų atstovų išvyks į Briuselį. Vienas iš jų – aplinkos ministras Valentinas Mazuronis, kuris trečiadienį surengė paskutinę spaudos konferenciją. Jis sutiko atsakyti į mūsų klausimus. Kas lėmė jūsų kaip europarlamentaro pasirinkimą atsisakant ministro pareigų? Na, žinokite, viskas gyvenime turi keistis. Iš tiesų, tai buvo pusantrų metų laikotarpis, man būnant ministru, labai intensyvus, labai energingas ir aš labai daug ko išmokau. Aš noriu priminti, kad buvo pirmininkavimo Europos tarybai laikotarpis ir panašiai. Rinkėjų pareikšta valia per rinkimus į Europarlamentą, tai yra vienas dalykas, kuris įpareigoja. Ir antras dalykas, tai aš manau, kad ypatingai patirtis, kurią aš įgijau pirmininkavimo metu. Ir žinios ir supratimas rodo vieną dalyką, kad Lietuvos pozicijas būtina reikia ir galima žymiai stipriau ir aštriau ginti Europos Sąjungos lygmenį, šiuo atveju Europos parlamente, todėl kad nuo ten priėmumų sprendimų labai stipriai priklausys mūsų gyvenimas per artimiausius metus. Na, Briuselyje negali, vaizdžiai tariant, vien kelnes trinti. Tad kokį patyrimą europarlamentaras išsiveža iš jo vadovautos ministerijos, Valentinas Mazuronis? Aš ruošiuosi ir frakcijoje esu sutaręs, kad mane deleguos, ten, aišku, priklausys dar nuo tarp frakcijinių derybų į, reiškia, aplinkos komitetą. Ir aš iš tiesų, ypatingai, kaip aš minėjau, pirmininkavimo tarybos metu, aš iš tiesų įgavau pakankamai daug žinių ir kas man pliusas, aš iš tikrųjų daug ko išmokau. Negali žmogus visko mokėti, ypatingai mūsų ministerijoje, kur yra tokio daugio profilinė ministerija. Tai jeigu mes kalbam apie aplinkos apsauginius dalykus, tokį orą, vandenį, CO2, visi kiti dalykai, tai išmetimų emisijų klausimai. Tai aš iš tiesų daug išmokau, pradedant klausimų esme, baigiant Briuselio koridoriais, kadangi pusę metų mes pirmininkavom tarybai ir taryba tai yra ta institucija, kuri kontaktuodama su Europarlamentu ir Eurokomisija, tas toks trikampis, reiškia, priiminėja pačius svarbiausius sprendimus. Nebejotinai tai yra kontaktai su kolegom kitų ES valstybių ministrais. Manau, kad tai buvo man greta to, kad buvo įdomu ir tikrai įdomus ir darbas. Aš daug ko išmokau. Šiaip ar taip, žmonės mano, kad vis dėlto europarlamentaro duona lengvesnė ir sotesnė. Štai dėl ko jie noriai važiuoja į Europą. Ar iš tikrųjų taip? Žinote, man atrodo, kad ir Seimo nario Lietuvoje duona, ir ministro duona gali būti ir ganėtinai lengva, ir gali būti labai sunki. Viskas priklauso nuo to, ką tu darai ir ko nori pasiekti. Iš tiesų galima ateiti, reiškia, kažką tai pažiūrėti, reiškia, paspausti ar mygtukus pagal tai, kaip ten nusprendžiama frakcijoje ir toliau, nežinau, vaikščioti, džiaugtis dangum ir panašiai. Galimas toks variantas, bet galimas ir kitas variantas, tai yra sunkus darbas, konkrečiai dirbant dėl įstatymų, dėl pozicijų, dėl suradimo sąjungininkų, dėl kitų dalykų, kuris duoda galutinį rezultatą naudą Lietuvai. Tai aš eisiu tuo antroju keliu. Man lengva nebus. Mes vėl grįžtame prie to nelemto klausimo apie žemės pardavimą užsieniečiams. Kodėl nelemto? Mūsų valdžia, ko gero, pykina nuo šį savaitgalį rengimo referendumo tuo klausimu. Bet kokios jo organizatorių nuotaikos, klausiu Tautininkų sąjungos vadovo Juliaus Pankos. Na, nuotaikos darbingos, todėl kad platinama agitacija.
daugiau ta agitacija yra tokia na, neutrali, sakyčiau, kad žmonės ateitų į referendumą ir išreikštų vienokią ar kitokią savo poziciją. Tačiau, kaip matom, tikrai yra didelė informacinė blokada ir na, dalis Lietuvos žmonių vis dėlto net ir nežino, kad vyksta referendumas. Tai dabar pagrindinis darbymetis yra būtent, kad kiekvieną Lietuvos vietą pasiekti, kiekvieną Lietuvos žmogų pasiekti, kad jis bent jau sužinotų, kad vyksta referendumas. Šiaip ar taip, organizatoriai gali pasigirti, kad žemės klausimas iškeltas į aukštą valstybinį lygį. Julius Panka. Na, tikrai taip, tikrai nedaug turbūt buvo žmonių, kurie tikėjo, kad bus surinkta virš 300 tūkstančių parašų. Parašai buvo surinkti, paskui juos dar teko ir apginti prieš vyriausią rinkimų komisiją, vėliau teko praeiti Seimo barjerus visus. Na ir iš tikrųjų dabar turim galutinį rezultatą, praėjus praktiškai 10 mėnesių nuo tada, kada buvo išduoti parašų rinkimų lapai. Vis dėlto susidaro įspūdis, kad mūsų politikus apėmusi tokių referendumų baimė. Ar jie liestų žemės, ar lito klausimus? Iš tikrųjų, šis referendumas parodė, kad yra ta baimė ir ji yra kartais netgi paniška tiesiog. Dabar ypač matom viešoje erdvėje, ypač kai kurių vadinamų dešiniųjų politikų, na, tokie platinami labai neskoningi plakatai, kur ten maždaug parašyta, jeigu kaimynas tau siūlo eiti į referendumą, užremk jį lauko tualete ir iki tokių čia Mantas Adomėnas platina tokius plakatus. Na, ir iš tikrųjų būtų juokinga, jeigu nebūtų graudu, nes tikrai referendumas tai yra tiesioginė demokratija. Ji bet kurio atveju yra, kaip čia pasakyti, aukštesnio lygio demokratija negu atstovaujamoji, nes mes išrenkam savo Seimo narius 4 metams ir tas Seimo narys jis tikrai neturi fiziškai laiko su rinkėjais dažnai pasitarti, sužinoti, kokia jų nuomonė vienu ar kitu klausimu. O čia yra tiesioginis tautos atsiklausimas. Ir na, tikrai keista man kai kurių politikų pozicija, boikotuokim, sako referendumą. Tai tvarkoji, žmonės gali pasirinkti taip arba ne. Yra du variantai, bet jeigu žmogus vieną kartą boikotuos referendumą, kitą kartą jis boikotuos prezidento rinkimus, kitą kartą Seimo rinkimus, na ir ką, tai tada gal iš viso panaikinkim demokratiją, įvedam monarchiją ir gyvensim ir žmonės na, sužinos tik iš laikraščių, kas vyksta valstybėje ir jų tai nelies, galima tai pasakyti. Taigi, kokios giluminės priežastys lemia, kad tiek dešinieji, tiek kairieji ragina boikotuoti šį sekmadienį rengiamą referendumą? Julius Panka. Aš manau, kad tai yra pagrindinė baimė to 100 000 parašų skaičiaus. Nes vis dėlto per daugiau kaip 20 metų mūsų valdžia priprato, na, galima sakyti, nesiskaityti su rinkėjais. Tiesiog, na, būna tos vadinamos rinkiminės kampanijos, kur porą mėnesių čiulbama įvairiausiais pažadais dalinama ir taip toliau. Ir paskui 4 metam viskas užmirštama. Jau Seime jie pasitvarko taip, kaip jiem patogiau. Ir iš tikrųjų su vienodėjo jau tos partijos, jau nebegalima sakyti, čia tie dešinieji, tie kairieji, nes iš tikrųjų, kaip matom, bent jau 2 didžiosios partijos, tiek konservatoriai, tiek socialdemokratų partija, jų politika nesikeičia ir manau, kad dabar prieš referendumą susivienijo vadinamas 2K projektas. Ir liūdnai pagarsėjęs buvo Kubilius Kirkilas projektas, dabar jisai labai sėkmingai tęsiamas, nors jau lyg ir nebe Kirkilas, o kitas yra lyderis socialdemokratų, tačiau na, skirtumo nėra. Ir būtent tas 100 000 parašų skaičiaus surinkimas, jis padaro referendumus įmanomus. Nes tikrai aš sunkiai galėčiau patikėti, kad dar kažkada bus surinkta 300 000 parašų. Vien jau demografinė situacija leidžia mums teikti, kad kiekvienas iki Lietuvoje gyventojų mažėja ir dėl gimstamumo mirtingumo, ir dėl emigracijos. Ir na, tikrai tai yra unikalus šansas, kad bus sumažintas referendumo barjeras ir tokiu būdu, na, galim tikėtis per metus 1, gal 2 referendumų. O tai, aš manau, būtų tikrai sveika, tai įtrauktų visuomenę į tą valstybės valdymo procesą. Taip, iš tiesų, demokratija platesnė prasme reiškia piliečių įsitraukimą į valstybės valdymą. Tokia ir mūsų balsavimo paskirtis.
Neliūdėkime, jeigu šį kartą nepavyks, viskas mūsų rankose. Su Dievu, iki rudens.